Labą dieną. Noriu parodyti prieš tai ir po to video. Tai prieš tai mes turim baltas sienas. Biški pašpakliuota, biški padažyta, biški pašveista. Tai valainas kambarys atrodo prieš tai. Čia ventiliacija tokia. Radiatorius, rezetės ištrauktos. Bolerio spintelė. Va. Blico nėra. Tai... Ir... Čia va tokie spalvos. Baby blue. Ačiū uždėmesi.